žūklės prekės žvejakelias.com internetinė parduotuvė subalansuota fideli žvejakelias.com. Sveiki draugai, sveiki visi žiūrintys laidelę žvejakelias su Ričardu. Šiandieną randame svečiuose pas Tadą. Sveikutis Tadai. Sveiki Ričardai. Tadas yra parduotuvės Viskas žvejui savininkas Šiauliuose. Labai plačiai vysto veiklas, būtent kas susijęs su žvejyba. Įsigijęs turi telkinį. Aš manau, apie tai gal plačiau pats Tadas papasakos. Taip, telkinys yra dabar įžuvintas kažkiek tai ir yra ruošiamas žmonėm, kad galėtų atvažiuoti, pailsėti, pažvejuoti. Jų patogumai bus lepteliai. Patogiai nuo kiekvieno leptelio galima žvejoti komfortiškai. Pakol kas dar šiuo momentu ne, bet greitų metu mes jau paleisime plačiai visuomenį šitą telkinį ir būtinai apie jūs informuosime. Kaip vadinasi telkinys? Vingėlių tvenkinys. Nuo Šiaulių atstumas koks? Apie 30 km. Tai labai komfortiška, šiauliečiam tai bus fantastika. Taip, patogiai atvažiuot netoliai, sakykime. Ir aš manau, laidoje viską pamatysite, kas besikūrinčiame telkinyje gaudusi, ką galima pagaudyti. O aš asmeniškai nežvėjau. Gal tadai truputėlį trumpai, kokia žuvis, kiek laiko, kokie svoriai, kiek jinai auginama yra. Pats tvenkinys yra gana senas. Jame dominuoja linai, karpiai, karosai, yra amūrų. Nu, pagrinde tai linai ir karpiai. Pagrindas. Pagrindas, jo. Raudsparnės, kuojos yra. Tai žodžiu, veiklos yra konkrečiai. Galima ir su plūdinėm, ir su metodu, ir karpininkam galima pasitikti. Tikrai taip. Tiek ir su plūdinė galima žvejoti, ir su dugninė meškerė, ir karpininkai. Su boiliais yra ir didelių karpių. Mano asmeninis šia rekordas yra 17 kg amūras. O, fantastika. O plėšrio žuvies kaip? Be abejo, yra ir lydekų, ir ešerių. Yra... Bet nekultivuosite tos žūklės? Ne. Ne, tik tai... Nebent rudeniop gal, kai baigsis jau... Ir dar išdrįsiu priminti, principas bus pagavai paleisk, o ne pagavai suėsk. Tik taip? Tik tais taip. Gerai, Tadai. Aidau žvejoti. Taip. Taip, draugai, šiandieną maišysimės Feeder Competition jauką skirtą metod feederiui. Šiaip gama pakankamai plati, tikrai yra iš ko pasirinkti. Ai, gal bandome iš tikrųjų naują braškutę. Labai kvapnus jaukas. Ir kas įdomu, kad nesijaučia kitą kartą, būna braškė labai sintetinė tokia. O šitas toks labai natūraliai. Krepintis. Viskas susimaišom su vandenuku. Jaukas yra pakankamai smulkios frakcijos. Labai reikia elgtis atsargiai, kad neperdrėkinti. Nu žodžiu, muzika paprasta. Viską susimaišome, pabrinksta, dar truputėlį dasidrėkiname. Reikia pagauti tokią konsistenciją, kad nebirėtų iš ryklos. Bet kad nebūtų irgi visiškas plastelinas. Nu tai taip truputėlį teks pažaisti. Čia normalu, čia su metod feederiu visada taip yra. Gaudysim tik su jaukais, jokių pelėčių šį kartą nenaudosime. Pelėtės paliekam kitam kartui. Taip, draugai, šiandieną žvejosime su Feeder Competition serija metodui skirta. Naudosiu kvotą 3 m30, jisai toksai daugiau, sakyčiau, gal komerciniam telkiniam skirtas.
pažiūrėsim, kaip jis dirba. Nu, nėra, kad jis jau mega parabolikas, taip kad galima savom žuklėm irgi drąsiai naudoti stovinčiam vandenyje, manau, tai idealus kotas būtų. Rytukė taipogi, feeder competition, 5000, valas mono, parodysiu, irgi feeder competition. Vienu žodžiu, užsiemame konkrečiai šiandieną laidą skirtą būtent feeder competition produkcijai. Tai tokia kaip ir reklama bus, prašau nesupykite, bet nes kitą kartą žmonės pas mane klausinėja, ant ko tu gaudai, kaip ką gaudai, dažnai to nesakau. Tai šiandieną apie viską paminėsiu, papasakosiu, parodysiu, gal vėliau dar netgi kažkokią mini apžvalgėlę padarysime. Bet, žodžiu, neįkyriai, ant ko gaudau, ką dedu, kaip dedu, viską matysite, procesą, veiksmą, viskas bus. Šiliminė šilikla. Jinai užkrauta jauku. Patikėkit, sveria normaliai. Taip kad tikrai nėra būtina, kad būtų su kažkokiu tai svoriu. Nu, keletą šeriklėlių į taškiuką. Dar kukurūzo reikia pasimti, atsinešti. Dar kukurūzo aš įdėsiu į bendrą masę. Nekarpysiu nieko. Tiesiog sveikus kukurūziukus sudėsime, nes bandysim gaudyti ant boiliuko. Pabandysim ir kukurūzą. Kita kart kukurūzas labai gerai veikia. Turime sintetinio kukurūzą. Pabandysim tą. Nu, žodžiu, veiklo šiandieną. Patiek. Suformuojame jauką ir viskas į taškelį. Na ir bandysim laukti. Ką darom? 5 minutės. Čpokt. Laikas bėga. Sėdim, laukiam. Su pusę minutės vėl praėjo ir kibimas. Ir tikrai nemaža žuvis ant kablio. Kotas labai gerai sugeria visus smūgius. Įtariu karpis. Taip. Nėra mažas. Veidrodinis karpis. Pažiūrėkit, kokia karvė. Nu ką? Gražuolis.
Drąsiai dedu į sietą, kadangi matėte, sietas yra grinai skirtas karpiniai žūkliai, jisai saugus, karpis nepasižeis, va tokius reikia naudoti. Silikoniniai netinka, pas mus dabar labai populiaru, visi mėgsta fideristai silikoninius. Viskas su juo gerai, kažkokiai kitai žuviai, bet va tokiuose telkiniuose, kur karpiai kimba, geriau naudoti saugius, gerus sietus. Kas gerai, kad nereikia keisti masalą? Metodas va to pasižymė. Jauko mažiau reikia. Nu šiaip iš tikrųjų, jeigu norint gerai sugaudyti, tikrai reikia gerai užsišerti tašką, kad prisitraukti žuvies. Kartais metodo sistema veikia tik tai tuo atveju, kada jūs randate žuvį. Vienur pabuvot, kitur, trečiur, penktur, bam, radote žuvį, gaudote. Bet kartais tikrai rekomenduotina yra taškelį pašerti, gerai pašerti, pridėti daug jauko į tašką. Nu ir galima vaikščioti po telkinį, vienur, kitur pabandėte ir retkarčiais grįžtate savo tašką. Ir patikėkit manim, kartais būna labai, labai, labai geri rezultatai būtent tam priširtam taške. Aišku, žuvis ateina truputėlį vėliau. Bet rezultatai kartais ten būna labai įspūdingi. Žuklės prekės. žvejakelias.com Internetinė parduotuvė. Subalansuota fideriai. žvejakelias.com I'm fast as f**k, boy. Nu ką? Vėl važiuojam. Bam! Neišlaikiau žuvies. Stiprus, gražus, galingas išvažiavimas. Nepatikėsit. 2,5 minutės. Tai kągi, draugai, dabar dar kartelį aš užsimečiau į taškelį, bet ten jau žuvies realiai tikrai nėra, nes į mano pajaukintą tašką buvo atėjusi labai stambi žuvis. Tai ten, o, kibimas, kibimas. Vis dėlto dar yra žuvies. O, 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 irgi stambi žuvis. Svarbu patrauk nuo taško. Priminsiu, kablį pasididinau, tikiuosi, kad jau šitas laikys man žuvį. Nu ir va, kol traukiu, galim dar paplepėti, ta prasme, jaukus susimaišiau, bus labai daug stambios frakcijos, pasiemu antrą kotą, atsimiravau distanciją, gaudau lygiai iš 33 metrų, ant koliukų savo, čiuk, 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 čiuk. Antrą kotą pasiemiau, lygiai tą patį distanciją, 33 metrai. Didelė galinga šerikla. Patį kotą pasirinkau irgi didesnį, taipogi feeder competition. Ten karp serija, bet man jinai įdomi, ten labai aštrus kotas, aš sakyčiau, visai upinis. Ten užmetimas jo, jeigu neklystu, nuo 60 iki 160 gramų, ui, gražus karpis. Nu, čia ne monstras, aišku, bet su metodu tai labai puiku, va, tokią žuvį traukti. Jo, tararaiki, vėl iš čia man į to žolius! Nu, bandom pažiūrėti, gal pamatysite. Nu ką, grožis? Kad tokius išlaikyti, reikia jauką pastoviai padavinėti į tašką.
Na, kadangi ten ganosi stambi žuvys, darysim taip. Įmam karpzumo jauką. Taipogi braškinį. Kukurūzai. Darysime dešerimus. Ir įvame krūvą pelėčių. Taškas bus konkretus. Nu, dar, draugai, parodysiu jums šeriminį kotą, kurį naudojau. Feeder Competition Carp Feeder 390, užmetimas nuo 60 iki 160 gramų. Aštrus kotas turėtų labai gerai srovėjai dirbti. Nu, man čia jis labai puikiai pasitarnavo. Arti žuvį. Žiedai pakankamai dideli, viršūnėlė žiedeliai irgi tikrai nemažiukai. Realiai tikrai verti dėmesio kotai. Va, žiūrėkit. Feeder Cast 6000 rytukė. Mano valas Feeder Competition. Viskas puikiai sustiguota. Dirbam. Ir dar vienas produktas, kurį šiandieną noriu išbandyti, tai yra silikoniniai kukurūzai. Štai taip jie supakuoti. Irgi karpzumo. Minkštučiai. Taip. O. Labai natūraliai atrodo. Pažiūrėsim, kas ant kukurūziuko jums. Nu, greičiausiai tai nebus karpis, bet labai stipri žuvis. Įtariu lynas. Nematau, bet įtariu lynas. Jezau, kaip jis plojasi prie dugno. Taip, draugai, pirmas lynas. Žiūrėkit, kaip gražiai, kukurūziukas taukšt. Nu, išmerėlė tokia nebloga. Ką, bandysim toliau ant kukurūzo gaudyti? Gal dar bus linų? Nu.
Ir reikėjo čia jam įsivel dabar į žolės. Kaip yra, erškėtą pagavau? Nedidelį. Čiupa kukurūzą, pažiūrėkit. Ai, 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 ai. Tuoj paleisiu, nesinervuok. Matot, koks rubliukas. Birp, birp, birp. Tiesioginis dinozaurų palikonis. Kągi, kolegos, baigiam savo pasirodymą. Užtenka. Atgaudžiau realiai 6 valandas. Nu, rezultatas turėtų būti spūdingas, nes kažkodėl man kybo karvės. Ant galo čia prasidėjo formulytės, paskui linai užėjo, bet linai ant kukurūziuko, va kas labai įdomu. Ir papolė ir didesnių, ir mažesnių. Situacija tikrai įdomi, viskas labai puikiai, visą dieną atžvejota. Na, iš tikrųjų nusikaliau, kaip šuo. Čia ne žvejyba, čia darbas. Nevažiuosiu daugiau čia niekada. Būtinai grįšiu, būtinai sugrįšiu, iš tikrųjų. Norėčiau sekantį kartą su gyvais pažvejoti, tai truputėlį bus kitokia žuvis, tempas visai kitas bus. Tai va, tradiciškai įsitraukiam, pasižiūrim, ką pagavom, jeigu mes ištrauksime, aišku, čia tą visą kiekį žuvies. Paprašysiu Tado, kad pagelbėtų, man čia vienam iš tem turbūt bus be šansų. Gal visų nepilame? Nes jie čia įsilakstys iš tikrųjų. Nu va, liniukai, jau plaukia. Gal aš taip imu ir paleidinėju. Kaip matėte, viskas netelpa. Kažkiek tai žuvies paleidome, kažkiek ant mato sudėjome. Žodžiu, debesis. Kaip ir kaifo debesis, taip ir žuvies debesis. Dabar reikia jas visas po truputėlį sunešioti, vandenuką paleisti, atsisveikinti ir pažvejot kitą kartą reikės. Nu ką, kolegos, tai tokia ta žvejyba čionais pas Tadą. Ačiū tau labai, tikrai super, viskas labai patiko. Prašom, tikiuos, kad smagiai praleidot laiką. Nesmagiai, visas pervargęs jaučiuosi. Per daug, ne? Per daug. Per daug. Nu, sakau, reikės kitą kartą atvažiuoti pagaudyti su gyvais masalais, nes draugas gaudė. Skirtingas žuvis, tempas baisulinis. Jinai, aišku, mažesnė, bet jo, labai, bet draivo tai žiauriai daug. Nu, aš nesitikėjau. Labai keista. Tarp kitko, tu labai neseniai įsigijai čia tą telkinį. Jo, keletą metų. Ir jisai nebuvo joksai komercinis telkinys. Šianais linai neužveisti, linai lykė nuo kažkada, tai nuo tarybinių laikų. Taip. Čia ką tu įveisi? Aš leidau karpių, amūrų, plačiakakčių ir kažkiek erškėtų. Tai žodžiu, vieta labai perspektyvi, lauksime, kada atsidarys Tadas normaliai, kada bus galima atvažiuoti, jau pažvejoti žmoniškai. Aplinka tvarkosi, viskas gražiai, žodžiu. Taip, paskelbsim per žvėjo kelias. Nu va, labai smagu. Dar kartelį Tadai, dėkui tau, tada iki kitų susitikimų. Iki. Ir jum, draugai, iki kitų susitikimų. Nei žvino jum, nei uodegos.